Apie vieną žolytę norėčiau pradėti kaip įžanga į Dievo žodį. Turbūt visi žinote, tokia yra vaistažolė, jaunažolė. Žodžiu, Jono žolė, jaunažolė. Bet norėjau paklausti, ar girdėjote apie tokią irgi vaistažolę, tokią prieskoninę gal augalą irgi, juozažolė. Kai kas girdėjo, yra iš Juozo kilusi. Bet iš tikrųjų tai ne lietuviškas augalas, tai daugiau prie viduržemio regiono augalas. Ir ten Izraelyje nieks nevadino juozažolių, nes tokių vardų kaip Juozas nebuvo. Ten vadino izopu. Izopas. Pas mus juozažolė. Ir štai apie tą izopą yra parašyta Skaičių knygoje, kad buvo momentai, kada žmogus prisiliesdavo prie žmogaus kaulų, prie žmogaus nužudyto kalaviju, prie žmogaus mirusių savo mirtimi. Prie to nešvarus tampa, kai jisai prisiliečia prie kapo ir tas žmogus tampa nešvarus. Ir tokiu būdu švarus žmogus turėjo pamirkyti vandenyje izopo augalą ir pašlakstyti tą žmogų. Tokiu būdu jis po kurio laiko tampa švarus. Štai kaip nuplaunamas tas nešvarumas. Taip, ir štai jeigu jūs atsiverstumėte Psalmių 51 skyrių, 51 skyrius garsėja tuo, kad tai yra Dovydo atgaila už padarytą kaltę. Kokią? Su Ūrija ir Batšeba. Ūrija jisai užmušė, o Batšeba prievartą pasiėmė pas save. Būti jo žmona. Labai jau jinai jam patiko. Ir štai toje psalmėje 9 eilutėje pasakyta, Dovydas meldžiasi, apvalyk mane izopų ir būsiu švarus. Nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Apvalyk mane izopų. Tada žmonės prisilietę prie negyvų žmonių tapdavo nešvarus. O čia Dovydas jaučiasi nešvarus, nes jaučiasi pilnas kaltės. Todėl, kad padarė tokį niekšybę. Tam, kad gautų tą moterį, jis turėjo nužudyti jos vyrą. Ir po kurio laiko atėjo Dievo tarnas, parodė jam jo nuodėmę. Jis pasijuto labai baisiai. Dovydas ir pajuto, koks jisai nešvarus, koks jis yra pilnas kalties ir sako, apvalyk mane izopų. Tada buvo izopas Senam testamente, bet Naujam testamente Jėzus nenaudoja izopą kaltėms nuvalyti. Jis naudoja kai ką kitą ir apie tai šiandieną aš norėčiau su jumis pasidalinti. Atsiverskime Evangeliją pagal Luką 22 skyrių. 22 skyrius. Taigi atėjo neraugintos duonos diena, kada reikėjo pjauti Velykų avinėlį. Čia Evangelija pagal Luką, 22 skyrius, nuo 7 iki 14 eilutės imtinai, perpasakosiu truputėlį, atėjo Pascha. Jėzus pasiuntė Petrą ir Joną, sako, eikite ir paruoškite mums Velykų vakarienę. Tai yra man ir 12 mano apaštalų. Velykų vakarienė. Tai bus uždara vakarienė. Niekas kitas nebekviečiamas yra. Tai tik 12 ir aš. Jie paklausė, kur tu norėtum, kad mes paruoštume, ir jis pasakė, kur. Pasitiks jūs žmogus, pasikalbėkit su juo ir pasakykite, jam mokytojas prašė paklausti, kur menė, kurie galėčiau su mokiniais valgyti Velykų vakarienę. Jis ir jums parodys. Štai kaip Jėzus organizuoja per atstumą ir visi su tuo sutinka. Ten ir paruoškite. Jie rado viską, kaip Jėzus buvo sakęs ir parengė Velykų stalą. Atėjus metui, Jėzus sėdo su apaštalais prie stalo. Taigi, paruošė stalą, paruošė viską.
Ar ne? Paruoštas viskas yra. Paprastai tarnas turėjo nuplauti kojas atėjusiems žmonėms į patalpas ir tik tada visi sėdasi prie stalo, bet tarno nebuvo, o vakarienė buvo uždara Jėzui ir jo mokiniams. Kodėl nebuvo tarno? Ar tai buvo Jėzus numatyta? O gal dėl to, kad Jėzus žinojo būdą mokinių? Juk jis ketino jiems viską pavesti, jie sėdusi prie stalo. Ir štai dabar atsiverskime Evangeliją pagal Joną 13 skyrių, pažiūrėkime, kas ten vyko. Evangelija pagal Joną 13 skyrių. Atsiverskime. Na ir nuo 1 eilutės iki 5 paskaitysiu. Tai buvo prieš Velykų šventes. Jėzus, žinodamas, jog atėjo valanda jam iš šio pasaulio keliauti pas tėvą ir mylėdamas savuosius pasaulyje, parodė jiems savo meilę iki galo. Vakarieniaujant, kai velnias jau buvo įkvėpęs Simono sūnaus Judo Iskarijoto širdin sumanymą išduoti jį, žinodamas, kad tėvas yra vis atidavęs jo rankas, kad jis išėjęs iš Dievo ir einas pas Dievą, Jėzus pakyla nuo stalo, nusivilka viršutinius drabužius ir persijose rankšluosčiu. Paskui įsipila vandens į praustuvą ir ima mazgoti mokiniams kojas, bei šluostyties rankšluosčiu, kurio buvo persijuosęs. Pastebėkite, kad toje patalpoje buvo suruošta vakarienė. Bet taip pat toje patalpoje buvo ir vandens ąsotis. Buvo praustuvas, buvo rankšluosčiai padėti. Nugi Jėzusgi neišėjo kažkur ieškoti į gatves ąsočio su vandeniu ir rankšluosčiu. Jie buvo, bet niekas kojų nesimazgojo. Ir niekas nemazgojo kojų. Niekas nenorėtų daryti iš mokinių. Nei savo, nei kitiems. Bet jie visi dalykai tie buvo. Tokia yra kultūra. Nenori nusižeminti vienas prieš kitą. Nenori imtis tokios atsakomybės, nes tai kainuoja ką? Savanaudiškumą ir išdidumo sudužimą. Nagi kas imsis iniciatyvos, kai matai, kad žmogus eina žemyn? Kai matai, kad žmogus užsikasa pats jau savo lapais, nuodėmės lapais, išdidumo, savanaudiškumo, savojo teisumo lapais užsikasa, kas imasi iniciatyvos ištrūkti iš ten? Ir istorija byloja, kad Jėzus. Štai kodėl tėvas myli Jėzų, nes jisai guldo savo gyvybę. Jis aukojasi. Jisai tas, kuris visada pirmas tiesia ranką, siūlo gelbėti situaciją. Nes tokia žmogaus prigimtis yra. Jeigu tik malonu kažkas yra ir nenori kažko imtis, žmogus nesistengia. O Jėzus dažnai eina ten, kur galbūt atrodo nemalonu, bet jis žiūri giliau. Žino to, ko reikia žmogui. Net Jėzui nenuplovė mokiniai kojų. Įsivaizduokit, atėjo jų mokytojas. Jei galėjo kažkas nueiti Jėzui nuplaut kojas, kad švariai atsisėtų prie stalo, niekas to neapsijėmė. Tai ką jau kalbėti, kad Petras ims mazgoti kojas Jonui ar ten Judui? Ką Matas ims Natanaeliui ar Pilypą mazgot kojas? Tai, bet Jėzui. Jis visada imas iniciatyvos. Ir dažnai, kai mūsų akis merkiasi ir kai užmiegame tikėjime, jis imas iniciatyvos. Jis laikosi pažado, kad mūsų nepaliks. Jis ima mazgoti mokiniams kojas. Jūs tik įsivaizduokite, niekas jam nieko nesako. Kai ima mazgoti mokiniams kojas, niekas jam nieko nesako. Jie tiesiog, matyt, apmąstymuose yra kažkokiuose. Bet priėjo prie vieno žmogaus Jėzus, pasilinkime mazgoti kojas. Ir tai buvo Simonas Petras. Paskaitykime nuo 6 eilutės, kas ten nutiko, nuo 6 iki 11 eilutės, 13 skyriaus Evangelija pagal Joną. Taip jis prieina prie Simono Petro. Šis jam sako, viešpatie, nejau tu mazgosi man kojas. Taigi ne tavo darbas, tai tarnų darbas yra. Tarnas turėtų ateiti man numazgot kojas, bet kodėl tu? Nejaugi tu man kojas mazgosi. Jis tai pasakė dar prieš tai, kai Jėzus ėmė mazgoti kojas jam.
Jėzus sako, tu dabar nesupranti, ką aš darau. Dažnai tas išdidumas, kuris ateina į mūsų, mūsų apima tas išdidumas, savanaudiškumas, ta pirmumo siekėmybė, teisinimasis pastovus ar ne, jis tiesiog kaip užsklanda užeina mums už akių, ant akių. Mes nebematome esmės. Užeina ant mūsų mąstysenos, nebesugebam išmąstyti. Ir Jėzus sako, tu dabar nesupranti. Tu dabar tokioj būsenoje esi, kada tu esi centre viso ko, sėdi. Ir tik tada suprasi, kai tu nulipsi nuo to centro, nuo to savo sosto gyvenimo, tu tada imsi labiau mąstyti gyvenimą. Bet dabar tu nesupranti, ką aš darau. Bet vėliau suprasi. Nes aš žinau, kad ateis momentas, kai tavo širdis atgims. Nukris tie žvynai nuo tavo akių. Ir tu pamatysi tiesą. Na, Petras vis dėlto nesutiko su tuo. Ir sako, tu man kojų nemazgosi. Per amžius nedarysi to. Aš negaliu daleisti, kad mano rabi kojas mazgotų. Nėra to girdėta pasaulyje, kad rabis mazgotų savo mokiniams kojas. Aš neleisiu. Man savigarba neleidžia. Mano pagarba tau neleidžia. Aš negaliu to daleisti. Ir Jėzus aiškiai pasakė tokį dalyką. Jeigu aš tavęs nenumazgosiu, nebūsi su manimi amžinybėje. Nebūsi. Todėl, kad jeigu neišmoksi nusižeminimo esmės, prasmės, niekas neišvys dangaus amžinybės, kuri neišmoks nusižeminimo esmės. Į amžinybę patenkama per nusižeminimą, kad tada būtum išaukštintas. Nes jeigu tu ateisi per išaukštinimą, amžinybėje niekas nereikia nusižeminimo. Tokio, kad nužemintas būtum. Ten jau visi išaukštinti Dievo vaikai yra, su vainikais. Taigi per nusižeminimą į amžinybę. Kaip ten sako tas posakis? Teisingai. Per kančias į žvaigždės. Nu, žinot, kaip bebūtų, Petras galbūt ir toks, pliurpis būdavo, pliurpėdavo tam tikrus dalykus, per daug pliurpėdavo, bet jisai tikrai mylėjo Jėzų. Ir jis tikrai nenorėjo gyventi be jo. Jis tiesą pasakė anksčiau, kur aš eisiu be tavęs. Ir galiausiai jis pasakė, nepasakė, o sušuko, viešpatie, ne tik mano kojas, imk mano rankas plauk, mano galvą plauk, visą mane išplauk. Aš noriu būti su tavimi, aš nenoriu skirtis. Aš savo gyvenimo neįsivaizduoju. Jėzus į tai atsakė, kas išsimaudęs, tam nėra reikalo praustis, nebent kojas nusimazgoti, nes jis visas švarus. Ir jūs esate švarus, dėja ne visi. Jis mat žinojo apie savo išdavėją ir todėl pasakė, jūs ne visi švarus. Mylėjo Jėzus pokalbis su Petru. Tai pokalbis su kiekvienu krikščionimi šiandien. Kas yra išsimaudęs? Pasakyta, kas yra išsimaudęs, tam nėra reikalo praustis, nebent kojas nusimazgoti, nes jis visas švarus. Ir jūs esate švarus, dėja ne visi. Ir tas tekstas glumino mane, galvoju, kodėl Dievas, Jėzus kalba dabar apie higienos dalykus, apie dušą, apie kojų nusiplovimą ir taip toliau. Ar ne? Mėlyje, čia irgi galima atrasti tam tikrų detalių. Kas yra išsimaudęs pilnų panardinimų krikšto metu? Tam nėra reikalo praustis vėl arba krikštytis vėl. Tu jau pasikrikštijai. Tu švarus. Juk krikštas tai yra tavo senojo gyvenimo palaidojimas. Ir tu turi suprasti vieną dalyką, kad kai tu pasikrikštiji, visas tavo gyvenimas, pavyzdžiui, aš pasikrikštijau 17 metų, tai reiškia, kad 17 metų mano gyvenime buvo daug iškrėsta šunybių, daug padaryta sąmoningų ir nesąmoningų nuodėmių. Tikrai esu sugadinęs kai kuriems ir gyvenimus, galbūt ir traumas atnešęs kitiems, ir pats patyręs traumą savo gyvenime. Bet kai priėmiau Jėzų savo gyvenimą, jis vedė mane tuo keliu
Ir aš priėmiau jį ir sutikau būti pakrikštytų, palaidotų po vandeniu simboliškai. Ta prasme, kad visas mano gyvenimas yra palaidojimas. Tos visos nuodėmės, visas tos negerumas, kas nutiko mano gyvenime, yra palaidojama. Ir kai aš pakeliamas iš vandens, aš pakeliamas naujam gyvenimui. Ir Dievas pažadėjo, tu pavedė man savo gyvenimą. Ir tu įrodė tai krikštu. Taigi krikštu aš palaidoju, niekada tau nepriminsiu to, kas buvo tuos 17 metų, iki kol įtikėjai. Jeigu tu įtikėjai 65 metų, tai Kristus sako, kai tu krikšto metu atsidavė man, aš tos tavo nuodėmės, visą tavo netikėjimą, visą tavo abejonės, visas tavo niekšybės per 65 metus, juos aš palaidoju. Ir niekada aš to neprikaišysiu. Niekada nepriminsiu. Aš tenais nebegrįšiu. Aš tvarkysiu tik su tuo, kas bus po krikšto. Imsiuos tuo. Ir kai po krikšto aš atsikeliu ir galvojate, Rimantas dabar čia praėjo 30 metų, ar ne, nuo to krikšto ir galvojate, kad dabar Rimantas yra tobulas. Ne, bet Kristus sakė, ano aš nepriminsiu, kas buvo, bet su tuo, kas tu esi po krikšto, imsiuosi darbuotis. Taigi, kas yra išsimaudęs, tam nėra reikalo to kartoti. Dėl to nereikia krikštis vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą, ketvirtą kartą. Nereikia. Nebent kojas mazgoti. O kojų mazgojimas ir yra tvarkymasis su tavo nuodėmingu gyvenimu po krikšto. Kodėl? Todėl, kai žydas išsimaudo, jamgi nereikia kasdieną maudytis po kelis kartus. Bet sandalai problema yra. Problema sandalai, nes einant Izraelio keliais, tengi nebuvo asfaltuoti keliai. Ir ten nebuvo plaunami keliai. Ten dulkėti keliai, akmenuoti keliai. Ir dulkės nešvarumai, purvai papuola tau tarp pirštų po padais sandaluose. Ir Jėzus sako, tu švarus, įsimaudęs esi. Bet štai kojas reikėtų nusiplauti. Nes ten nešvarumų. Ir tavo gyvenimas yra kaip sandalai. Į sandalus įlenda pagundos į mūsų gyvenimą. Savanaudiškumas įlenda į mūsų gyvenimą, kaip tos dulkės į tos sandalus tarp pirštų. Ir juos reikia plauti. Ką reiškia kojas nusimazgoti? Mokiniai paprastai yra nusimaudę, švarus. Bet mes supratome, kad kojas reikia mazgoti dėl dulkių. O tos dulkės yra mūsų gyvenime kaip išdidumas, savanaudiškumas, pavydas, savasis teisumas, kuris pasėja tas dulkės mūsų širdį. Štai 10 eilutė, kas nuplautas, tam reikia tik kojas nusiplauti, nes jis visas švarus. Graikiškas žodis nuplautas loua. Toks sunkus labai žodis graikiškai. Louo, taip tarėsi. O nusiplauti yra nipto graikiškas žodis. Tai yra du skirtingi žodžiai. Ir tas pirmasis žodis loua, tai yra, kad kas nuplautas, nusiplovęs, nusiprausęs to dušo, nurodo į tą teiginį, kuris žydai, ką darydavo prieš Paschą, 11 skyriuje, 55 eilutė pasakyta, artinusiai žydų Velykos, daug žmonių iš viso krašto prieš Velykas traukė į Jeruzalę apsivalyti. Apsivalyti, nusiplauti, kad būtų švarus. O nusiplauti kojas, nipto, nurodo į šeimininkų suorganizuotą kojų plovimą savo svečiams, einant prie stalo. Taigi šeimininkų tai reikalas buvo, kai ateina svečiai, yra štai čia ąsotis didžiulis, praustuvė, rankšluosčiai, tarnai, štai nuplauna visas kojas. Tai va, taip ir gaunasi. Kas nutiko toliau? Nuo 12 eilutės skaitykime iki 18. 13 skyrius Evangelija pagal Joną. Numazgojęs mokiniams kojas, jis susivilko drabužius ir sugrįžęs prie stalo paklausė, ar suprantate, ką jums padariau? Jūs vadinate mane mokytoju ir viešpačiu ir gerai sakote, nes aš toks ir esu. Jei tada aš viešpats ir mokytojas numazgojau jums kojas,
tai ir jūs turite vieni kitiems kojas mazgoti. Aš jums daviau pavyzdį, kad ir jūs darytumėte, kaip aš jums dariau. Iš tiesų sakau jums, tarnas nedidesnis už savo šeimininką ir pasiuntinys nedidesnis už savo siuntėją. Jeigu tai suprantate, busite palaiminti taip elgdamiesi. Deja, tai sakau ne apie visus jūs. Aš žinau, ką esu išsirinkęs, bet turi įsipildyti rašto žodžiai. Tas, kuris valgė mano duoną, taikėsi mane sutrypti. Jėzus norėjo juos paruošti ypatingam susitikimui prie neraugintos duonos ir nerauginto vyno. Iš tikrųjų, tai turėjo būti džiaugsmo apeiga, vyno ir duonos apeiga. Turėjo būti džiaugsminga. Tačiau Kristus matė, kad jų širdise kai kas buvo. Ir dėl Jėzaus patarnavimo ir pamokos mokinių širdis tapo švarios nuo jų savanaudiškumo, išdidumo ir suvieninti meilės vienas kitam, išskyrus Judą, kuris liko nešvarus. Štai atkreipkite 3 dalykus į tą tekstą, ką šiandien skaitėme. Atkreipkite dėmesį, kad Jėzus taip pat numazgojo Judui kojas, bet ne Judo nuodėmės širdyje. Pats faktas, kad jūs dalyvaujate prieš viešpaties vakarienėje esančioje apeigoje kojų mazgojime, negarantuoja jums visišką nuodėmių nuplovimą, nes Judas liko nešvarus. Nes nebuvo gilaus nusižeminimo ir esmės supratimo. Atkreipkite dėmesį ir į tai, kad numazgojęs visiems mokiniams kojas, ką Jėzus padarė. Atkreipkite dėmesį. Numazgojęs mokiniams kojas, jis susivilko drabužius ir sugrįžęs prie stalo paklausė, ar suprantate, ką jums padariau? Jėzus kaip tikras mokytojas, jisai davė jiems pagalvoti akimirkai. Pagalvokit, ką aš jums padariau. Jėzus nori, kad ir jie pamastytų, išmastytų, o ne tik imtų viską sukramtytą maistą iš šio gyvenimo. Pamastykit. Ir trečias dalykas labai irgi įdomus, kad atkreipiau dėmesį. Atkreipkite dėmesį, kad mokiniai, anot Jėzaus žodžių, kaip vadino Jėzų? Kokiais 2 žodžiais? Mokytojau ir viešpačiu. Ir Jėzus pasakė, jūs vadinate mane mokytoju ir viešpačiu. Gerai, sakote. Bet Jėzus truputėlį pakeičia vietomis dabar. Ir tai atkreipkite dėmesį. Žmonės dažnai vadina Jėzų pirmą mokytoju, o paskui viešpačiu. Jie sužavėti yra jo charakteriu, jie sužavėti jo mokymu. Jie taip nori, kad tas mokymas paveiktų jų gyvenimą taip, kad būtų ramybė jų namuose, geri santykiai su kitais. Tai yra geras mokytojas. Aš neisiu pas Konfucijų, aš neisiu pas kitus išminčius. Man patinka šitas mokytojas, jis mokytojas. Taip, jis yra ir viešpats. O Jėzus sako, jeigu aš, dabar jis pakeičia, viešpats pirmą ir mokytojas, tai padariau. Darykit ir jūs taip. Tai Jėzus norėjo pasakyti, kad jeigu aš viešpats, tai pirmoji eilė viešpats, tai pasakiau, juk žinote, kad jūs tai klausote viešpatis. Ir tai nėra paprasto mokytojo nurodymai, tai yra viešpatis nurodymas. Ir šiandieną žmonės, kai kurie daugelis protestantų ir katalikų, krikščionių apskritai, jie klauso Jėzus kaip mokytojo, apie tą kojų mazgojimą, dėl to jie neplauna kojų vienas kitam. Fizinė prasme. Jie sako, tai yra simboliškai. Tai yra simbolis nusižeminimo. Nusižeminkime vieni prieš kitus. Taip, tiesiog nusižeminkime, apkabinkite, paspauskite ranką, palinkėkite ramybės vienas kitam, savo iš kairės ir iš dešinės. O Jėzus sako taip, jūs vadinat mane mokytoju, ar ne? Ir viešpačiu, bet aš jums sakau, jei aš viešpats ir mokytojas, taip sakau jums, tai kaip pirma, kaip viešpats paklausykite. O viešpatės žodį reikia
priimti. Jeigu aš tai padariau nesimboliškai, darykite nesimboliškai ir jūs. Nes padaryti tai tikrai nepaprasta. Žmogui, kuris yra išdidus, kuris yra, toksai, norintis būti išliaupsintas, kuriam sunku pripažinti, kad klydęs, tai nelengva yra. Pirmas laiškas Korintiečiams, 11 skyrius. Nuo 27 eilutės iki 29. Štai yra pasakyta, kodėl Judas liko nešvarus po kojų nuplovimo Jėzaus ir dalyvavime viešpaties vakarienėje. Kodėl jis liko nešvarus? Štai ką Paulius sako, nuo 27 iki 29 eilutės, 11 skyrius. Todėl, kas nevertai valgo tos duonos ar geria iš viešpatės taurės, tas nusikals viešpatės kūnui ir kraujui. Teištarė žmogus pats save ir tada te valgo tos duonos ir te geria iš tos taurės. Kas valgo ir geria to kūno nepaisydamas, tas valgo ir geria savo pasmerkimą. Pasitaiko, kai krikščionys dalyvauja viešpatės vakarienėje nevertai. Tokiems krikščionims kojų mazgojimas yra tik tais dulkių nuplovimas nuo kojų. Tiesiog nuplauti kojas, dulkės nuo kojų. Ir vynas, duona ir vynas, duona yra kaip paprastas užkandis jiems, o vynas kaip paprasčiausiai atsigerimas, jokio susimąstymo ir išgyvenimo su Kristumi. Todėl Paulius kviečia ištirti savo širdį. Ištirkite savo širdis, ką tau reiškia Kristus iš tiesų. Pagalvokime apie tai.